Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Sveiki, mėly Žinių radijo klausytojai, čia laida Rinkodaros guru ir aš šios laidos vedėjas Giedrius Juozapavičius. Šiandien studijoje turiu viešnę iš TGS Baltic, tai Indrė Barauskienė. Labas, Indrė. Sveikas, Giedriau. Indrė yra mažmeninės ir didmeninės prekybos industrijos vadovė. Labai rimtai skamba, bet turbūt visi supranta, kad TGS tai reiškia kažkas susijęs su teise ir reguliavimu. Ir ne veltui, nes šiandien su Indre mes kalbėsim išties tokia iš vienos pusės liktai smagia tema, iš kitos pusės ko gero labai rimta ir daug galinčia kainuoti skirtingiems verslams tema. Ir kalbėsim apie tai, kaip išvengti baudų reklamuojant nuolaidas. Nes nuolaidinių periodas kaip tik prieš akis prasidės didieji penktadieniai ir išpardavimai prieš kalėdas, per kalėdas ir po kalėdų. Tai kiekimės, kad nuolaidų bus daug šiais metais. Taigi, Indrė, gal ir pradėkime nuo to, tai kas yra atsitikę arba kas pasikeitė šitam periodui, kad ši tema, nuolaidos tema ir galinčios grėsti verslams baudos, kurie komunikuoja, reklamuoja nuolaidas, tapo aktuali šiemet. Tai iš tikrųjų atsitiko daug dalykų. Tai pirmiausia, Europos Sąjunga priėmė tam tikrą direktyvą vartotojų teisų srityje, kuri taip būtiškai yra vadinama visoje Europoje Omnibus direktyva. Ir Omnibus, taip Omnibus. Ir taip ir vadinasi, ir jeigu paguglinsit, taip ją ir atrasit. Tai šita direktyva įtvirtino labai nemažai taisyklių susijusių su komunikacija vartotojais ir visai susijusiais klausimais. Ir vienas pagrindinių yra būtent 30 dienų taisyklė, kurią kiekvienas pardavėjas, kuris nori pasakyti, kad šiandieną mano prekė kainuoja X procentų mažiau arba X pinigų mažiau, jos privalo laikytis. Tai nors šita direktyva Lietuva turi perkelti į įstatymus į lapkričio gale. O turėtų... dar faktiškai šiandienai ta direktyva yra neperkelta į mūsų Lietuvos visa įstatymus. Visa ne. O ką reiškia visa, tai jos dalis gali būti kažkaip perkelta? Tai aišku, valstybės narės yra laisvas, svarbus, spėti terminus. Tai va, o direktyva turėtų įsigalioti kitų metų gegužės gale, 28 dieną. Tai Lietuvos Respublikos Seimas šių metų gegužę dalį tos direktyvos perkelė į civilinį kodeksą. Ir nuo Liepos pirmos dienos Lietuvoje jau galioja omnibuso viena iš taisyklių, tai yra dėl 30 dienų taisyklės įtvirtinti. Tai iš principo mes kalbam apie 30 dienų taisyklę, kuri jau yra galiojanti Lietuvos Respublikos teritorijoje. Jau keli mėnesiai. Aha, tai o kodėl mes tik šiandien tą temą aktualizuojam, ar iš tiesų ta tema, ta 30 dienų taisyklės, tos dalies direktyvos perkelimas, na, jisai nebuvo kažkoks svarbus laukiamas jos kitos dalies perkelimas, ar vis dėlto, na, tai nekeičia, kada visa ta direktyva bus perkelta? Iš tikrųjų, šitos taisyklės nėra tarpusavyje susijusios ir matyt, Seimo keliai kaip ir Dievo keliai nežinomi ir kodėl vienos taisyklės atrado kelią į įstatymą greičiau negu kitos. Tai čia pasakyti sunku, tačiau realybė yra tokia, kad mes turim tą taisyklę šiandien. Jinai jau keli mėnesiai galioja ir ją iš tikrųjų verslas ruošiasi ir visi suinteresuoti asmenis daug naktų ir per galvą vertėsi prieš įsigaliojant ir matyti kaip dabar verčiasi. Čia iki gegužės pradžios, kai jinai buvo priimta, taip? Iki Liepos pirmos, kada įsigalioja. Mes turim tą pereinamąjį laikotarpį ir jo buvo pakankamai, ar ne, tai čia dar pažiūrėsim, bet iš tikrųjų taisyklė yra ganėtinai griežta. Ką jinai sako pirmiausia, kad taip suprastume. Jo, bet įdomiausia, kas jos viduje ir kur dabar čia tos grėsmės, kurios atsiranda verslui? Tai ką taisyklė taip būtiškai sako? Jinai sako, jeigu tu sakysi, kad šiandien tavo parduodami batai kainuoja 20 procentų pigiau, tai tu turi nurodyti anksčiau galiojusią kainą. Nuo ko skaičiuoti 20 procentų? Ir tada ką įstatymas sako? Kad tu turi nurodyti mažiausią kainą, kuri galiojo per 30 paskutinių dienų. Tai reiškia, ne tu pasirenki, kokią kainą nubraukti, o įstatymas sako, kaip ta kaina yra parenkama pagal istorinius tavo duomenis. Tai istoriniai duomenys yra įtvirtinti, aš taip suprantu, mėnuo arba 30 dienų atgal nuo tavo skelbiamos naujos kainos. Taip,
Tai reiškia, įstatymas jau vienareikšmiškai pasako, kad tu negali iš vakaro užkelti kainą ir tada per juodąjį penktadienį tą pakeltą didesnę kainą nubraukti ir parodyti, neva tai tu suteiki didesnę ekonominę naudą vartotojui per didžiojo ten to juodojo penktadienio nuolaidą. Bet Indrė, bet iš principo, 30 dienų čia yra pasirinkta sąmoningai, galbūt yra žinoma, ar ne, nes toks kaip ir iš vienos pusės saugus terminas, kad vartotojas iš tiesų nebus klaidinamas arba, vat, kaip pati minėjai, nebus apgaudinėjimas, taip jau labai grubiai, ką kitas sykina, nesąžiningas prekybininkas galbūt mėgsta daryti. Bet jisai, kaip ir direktyva sako, jeigu tu tą kainą keitėjai prieš 30 dienų, jinai galėjo būti visai kitokia, tada jau visiškai nebesvarbu, kokia didžiai buvo. Taip, matyt, tas 30 dienų terminas, matyt, buvo paimtas atsižvelgiant į daugybę skirtingų kategorijų prekių, nes šita taisyklė taikoma ir, pavyzdžiui, mados industrijos, greitosios mados industrijos prekiam, kurios keičiasi kas porą savaičių, ir buitiniai technikai, kuri nėra keičiama kas porą savaičių ir kurios ir naujos prekės atvažiuoja rečiau. Tai bandoma surasti tą tokį aukso viduriuką ir parenkamas tas 30 dienų taisyklė. Galų gale sezonai keičiasi, metų laikai keičiasi, tai čia toks matyt saugiausias įstatymo leidėjo parengtas terminas, kuris turėtų garantuoti vartotojui, kad jis per nuolaidas nebūtų apgaudinėjamas ir kad jam iš tikrųjų būtų suteikiama ir komunikuojama tokia ekonominė nauda, kokia jinai iš tikrųjų realiai yra. Ar šita direktyva apibrėžia visas prekių kategorijas ir prekių grupės, kuriuose turi būti taikoma šitą nuolaidą? Ar, vat, kaip sakėjai, kad yra ten būtinės technikos prekės, elektronikos prekės, čia papuola ir maisto prekės, greito vartojimo prekės, ar yra kažkoks sąrašas tų kategorijų? Tai iš 30 dienų taisyklės yra tik kelios išimtis, kurios netaikomos, tai yra greitai gendantiems produktams. Tai pienui, varškiai, duonai čia neaktualu. Taip turėtų būti. Visi kiti produktai greitai net ir maisto produktų negalima visų priskirti greitai gendantiems. Ir čia tada kyla pirmasis klausimas, ar ne? Tai kas yra tas greitai gendantis produktas? Kaip jį apibrėžti? Ir čia jau prasideda paieškos kitų teisės aktų, kaip jie apibrėžimi ir tiesa visai neseniai ministerija priėmė visai kitoje direktyvoje, įvendinant kitą direktyvą, priėmė tuos sąrašus, ką laikyti greitai gendančiais produktais ir ką laikyti negreitai gendančiais produktais. Tai apibrėžimas yra jau šiandien dienai pas mus? Jau tam tikras yra, jis vėlgi turi savų neaiškumų, jis yra tik rekomendacinio pobūdžio, labai daug vertinamųjų kriterijų. Tai neužtenka tik pasižiūrėti galiojimo laiką, ar ne, kad pasakyti, kad produktas yra gendantis. Yra daugybė kitų vertinamųjų kriterijų, kaip pavyzdžiui, gaminimo būdas, vartojimo paskirtis, saugojimas, ar jam reikalingas šaldymas, ar nešaldymas, kaip jis pagamintas, kokioje pakuotėje jis yra įdėtas. Daugybė dalykų, ką reikia įvertinti, kad pasakyti, kad vat šitas maisto produktas yra greitai gendantis ir jam bus netaikoma ta taisyklė, o vat šitas maisto produktas jau yra negreitai gendantis. Tai ką aš klausydama suprantu, kad verslas turės iššūkį arba painiavos galimybę dar visų pirma pat suprasti, kurie produktai, ypač jeigu mažmenininkas yra didelis ir tų prekių įvairiausių kategorijų pas jų yra daug, tuos pačius maisto mažmenininkus paimkim, kad jie suprastų, kurioms prekiam šita direktyva yra taikoma ir kurioms prekiam ši direktyva yra netaikoma. Labai teisingai pastebėjai, Giedriau. Ir ne tik tai painavos, kaip taikoma, bet ir kaip susiprogramuoti algoritmus, nes jeigu kalbam apie didžiosius tinklus, tai mes kalbam apie tūkstančius, jeigu ne dešimtis tūkstančių SKU. Na, jeigu didelį mažmenininką paimti, ten gali būti jo, ten dideliam formate iki 100 000 toje SKU. Matyt, ir dar skirtingi vienetai taškų, kur yra prekiavama, ir skirtingi kanalai prekybos. Ir visa tai, jeigu tu transliuoji per televiziją, kad šiandieną pas mane pienas kainuoja X pinigų, tai tada tu turi susekti, kad pas tave visuose taškuose nebuvo kažkokių nuokrypių. Kad atitinkamai tavo prekės yra tai paskaičiuotas. Tai apima iš tikrųjų tas pasiruošimas įgyvendinti atrodytų tokia labai paprasta taisyklė. Nu kas čia tai yra? Pasižiūri 30 dienų atgal ir atrandi mažiausią kainą.
nu, paprasta matematika, bet jeigu jie pradeda ekstrapoliuoti šimtams tūkstančių SKU, keliams šimtams prekybinių taškų, tai iš tikrųjų programavimo iššūkis yra didžiulis. Na, tik tiek galim pasidžiaugti, ko gero, kad didieji mažmeninės prekybos tinklai, kuriem, ko gero, čia didžiausias iššūkis bus, yra pakankamai modernus ir tos jų bazės ir asortimento valdymas, prekių kategorijų valdymas yra išties aukštam lygi ir čia Lietuva iš tiesų, na, lenkia net kitas Europos Sąjungos valstybės ir turi ties, iš tiesų neblogą bazę. Mėlyžinių radio klausytojai, tie, kurie mūsų klauso arba ką tik prisijungė, tiesiog noriu jums priminti, kad čia laida Rinkodaros guru ir aš Giedrius Juozapavičius. Čia žinių radio studijoje šiandien kalbinu Indrę Barauskienę iš TGS Baltic, mažmeninės ir didmeninės prekybos industrijos vadovė. Ir mes kalbame su tokia įdomia tema apie baudas už galimas reklamuoti nuolaidas. Tai yra, kaip verslas sugalvojo reklamuoti tam tikrą vieną ar kitą prekę, kokios pagal 30 dienų taisyklę, pagal naują taisyklę, gali jam grėsti baudos. Tai Indrė, tęskim mūsų pokalbį ir galbūt tada galėtumėm vėlgi pakalbėti apie tą prisitaikymo terminą. Tai jeigu įstatymas įsigaliojo nuo Liepos pradžios, tai ką tai reiškia? Ar kad iki dabar, na dabar jau lapkritis, ar kad iki dabar nebuvo tiesiog ta taisyklė dar taikoma, ar kontroliuojančios institucijos buvo nepasirengusios, ar čia dar ėjo, kaip sakoma, tas tolerancijos periodas, kai nekreipė dėmesio, įstatymas galioja, bet niekas netikrina. Kokia ta situacija reali yra šiandienai rinkoje? Pasakyt, kad niekas netikrino ir kad iki lapkričio mėnesio niekas toleravo, tai tikrai taip negalima, nes įstatymas galioja nuo Liepos pirmos dienos ir nėra jokių galimybių jo netaikyti. Bet ką reikėtų žinoti, kad bet kokio pažeidimo bylos yra procesas ilgas. Ir pradėti ją iki teisminę tvarką, surašyti protokolus, sudaryti galimybę pasiaiškinti, pateikti informaciją, tada priimti kažkokį aktą, kuriuome yra paskirta nuobauda. Tada ta nuobauda gali būti ginčiama, tada viskas keliauja į teismus ir tai jau yra kelių metų procesas. Net jeigu į teismą neiti ir apsiriboti tik tai administracinę procedūrą iki teisminę, kurią atlieka ir šitą užduotį pavesta daryti valstybiniai vartotojų teisų apsaugos tarnybai, tai net ir ten procesas yra labai didžiulis ir ilgas ir trunka nuo kelių mėnesių iki pusės metų. Tai kol kas tų blogų viščiukų dar nėra kaip paskaičiuoti. Iš principo procesai gali būti prasidėję galbūt mes kažkur, tai mes tiesiog apie juos nežinom, nes rezultatų dar nėra, tai yra tų nuosprendžių nėra priimtų, ne. kas grėsia arba kas yra priteista vienam ar kitam verslui. Tai jeigu jau prakalbom apie tą baubą, ne, apie tą sankciją, kuri grėsia verslui, tai iš tiesų, kuo rizikuoja verslas, nesilaikydamas šitos 30 dienų taisyklės? Jeigu pasižiūrėsim formaliai, tai atrodytų, kad rizikuoja tik tai bauda nuo 500 eurų iki 5000 už va šitos taisyklės nesilaikymą. Bet jeigu pažiūrėsim plačiau, tai matyt yra ir reputacija ir visi su tuo susiję dalykai. Jeigu žiūrėsim siaurai, kas atsitiktų, jeigu tu sakėjai, šiandieną batai yra 20% nuolaida, o šitiem batam nenubraukai tos aukštesnės kainos. Tai matyt, mes turėtumėm tą iki 5000 eurų baudę. Bet kokia komunikacija, jinai nėra tokia paprasta ir primityvi, ar ne? Šiandieną 20% nuolaida. Jinai dažniausiai, kai yra daromas kampanijos, jos yra ženkliai platesnės ir apima platesnį spektrą ir medijų, ir komunikacinių žinučių. Ir ta 30 dienų taisyklė gali būti tik tai vienas elementas visoje kampanijoje. Ir jeigu taip atsitiktų, kad visa kampanija įvertinus visą kontekstą paaiškėtų, kad yra klaidinanti, tai bauda gali siekti ir 3% metinės apyvartos. Bet čia jau tada įsijungia, na, tik ne daugiau negu 100 tūkstančių. Jo, bet tada įsijungia jau kitas rodiklis, tai yra kompanijos klaidinimo elementas ir pagal tai gresinti atsakomybė. Tiesiog čia dasidėtų kaip papildomas faktorius, kad tas klaidinimas buvo ir dėl to, kad nebuvo laikomasi 30 dienų taisyklės. Ar teisingai supratau? Taip. Okay. Tai faktiškai už pačios taisyklės nesilaikymą, jeigu nėra ta kažkokių tai tų sunkinančių aplinkybių, tai yra nuo 500 iki 5000 eurų. Taip. Ar tas baudos dydis dar priklauso vėlgi, ar yra apibrėžti kažkokie kriterijai, na, kada ta minimali bauda, kada ta maksimali bauda, įmonės dydis.
nuolaidos ten klaidinimo dydis, laikas, komunikacinių kanalų rinkinys, per kur buvo skelbta, ar dar kažkas. Kažkas apibrėžė va šitą imti, kada baudžiama maksimaliai, kada baudžiama minimaliai. Visada yra tie rėžiai ir net turiu pasakyti, kad yra galimybė ir tų baudų netaikyti, jeigu tai nebuvo kažkoks didelis pažeidimas, labai smulkus, nepadarė kažkokios apčiopiamos ar realios žalos, buvo mažia reikšmis. Tai institucija turi teisę netaikyti baudos ir tiesiog skirti įspėjimą. Ir taip, aišku, kuo didesnis klaidos kanalas, kuo didesnė teritorija, kuo didesnis subjektas, kuo didesnis ratas vartotojų, kurių teisė galėjo būti pažeista, tuo ta bauda didėja. Mes visada turim tų lengvinančių aplinkybių sąrašą, kurios tą baudą nuo medianos lenkia į mažesnę pusę ir turim tą sunkinančią aplinkybių sąrašą, kurios nuo medianos į viršų lenkia. Tai visada reikia žiūrėti ir vertinti, tačiau jeigu sklaida ir mano praktikoje yra matoma vat, reklamos bylose ir bet kokios komunikacijos bylose, jeigu yra pasirenkami nacionaliniai sklaidos kanalai, radijas, televizija, kurie yra laikomi labai paveikiais, arba daroma per didelį adresų skaičių, tai tada automatiškai didesnis dėmesys iš reguliuotojo yra beveik garantuotas. Jeigu kalbam apie vietinę spaudą, ypatingai spaudą, kuri susilaukia vis mažesnio dėmesio, vienoks ratas. Tada dar irgi žiūrima, o kokiai kategorijai skirta reklama, ar jinai yra skirta vidutiniam vartotojui, kuris nėra kažkaip identifikuojamas, jau galbūt jinai yra skirta kažkokiam specialiam. Mažas pajamas, senjorui, net turėjom tokiu atveju, kad pavyzdžiui, ką tik pagimdžiusiai mamai. Vat ir visada tas konkretus adresatas irgi yra vertinamas. Ar tai yra gerai, ar tai yra blogai, diskusijos klausimas, bet tokia realybė, kad visada turi vertinti kelis dalykus, siekdamas įsivertinti tą riziką. Tai yra sklaidos kanalų skaičių ir patį kanalų prieinam pasiekiamumą vartotoją ir tą savo konkretų vartotoją. Tai su kuo tu komunikuoji? Man dar įdomu būtų vėlgi sužinoti, o dabar kaip vyksta kontrolė šito įstatymo. Ar turi būti skundai, vat kaip kiti minėjai, kad kontroliuos vartotojų teisių tarnybą, taip? Tai ar turi būti skundas iš vartotojo, ar čia yra ir tas ir proaktyvus tos taisyklės, na, kaip sakoma, kontroliavimas, tai kažkoks tai planinis tikrinimas ar dar kažkas tai? Tai iš tikrųjų institucija turi galimybę ir pati pradėti tyrimą, jeigu jinai gauna kažkaip tai informaciją, kad yra galimai kažkokių pažeidimų. Ir aišku, jinai pradeda ir privalo pradėti bent jau paklausimą išsiųsti tos informacijos skleidėjui, jeigu jinai gauna skundą. Tai ir taip, ir taip. Tos teisės institucijos ganėtinai yra plačios. Jinai atlikinėja ir planinius patikrinimus, tiesa, jinai juos daro siauresnėje klausimų skalėje, dažniausiai tai yra susiję su produktų sauga, yra jinai skelbia ir planinių patikrinimų tvarkaraščius ir pas ką jinai lankysis. Tai šitai taisyklei vertinti dažniausiai kažkokie atskiri patikrinimo planai nesudaromi, tačiau mano žiniomis institucija gauna labai daug skundų, susijusiu su 30 dienų taisyklė ir teko bendrauti su jais ir sakė, kad net gaudavo tų skundų iki įsigaliojimo. Tai čia prekybininkam iš tiesų labai rimtas signalas, kad kainodara, savo akcinę kainodarą turi iš principo, iš esmės peržiūrėti. Taip, ir tai ir vėlgi ką reikia suprasti, kad kartais iš tų vartotojų skundų, taip būtiškai kalbant, gali kišoti ir konkurentų aus. Ne, čia visada reikia turbūt tos dalykus vertintis. Tai jeigu vartotojas gali kartais nesivarginti parašyti instituciją ar nesakyti, nu, tai jau tiek to, jau čia, kai bus, tai bus. Tai konkurentas matyti, jeigu pamatė grubę klaidą, nepriduot institucijai, neturi paskatos. Tai ir tą reikia suprasti, kad kartais institucija gali būti naudojama tokioj konkurenciniai kovoj. O kaip yra su išimtimis? Na, čia rinkodaros gūrų didžioji dalis klausytojų yra rinkodaros žmonės, pardavimų žmonės, įmonių vadovai. Na, ir vis tiek visiems kyla tas klausimas. Na, negi nėra kažkokių tai, nežinau, lengvatų išimčių, sprendimų jūsų institucijos įmonės patarimų, kaip galima tą 30 dienų taisyklę, na, jos tą
tą visą reguliavimą amortizuoti arba sušvelnintai taikyti įmonį. Tai, kaip ir minėjau, yra kelios išimtis, tai viena jau paminėta ta greitai gendantis produktai, o antroji išimtis yra, kai yra vykdomi nuolatinis per tam tikrą laiką išdėtas kaino prekės nukainavimas. Na, tarkim, imkiam paprastai, kas įprasta, sezoninių rūbų nukainavimas, kai jie yra iš pradžių 50% ar ten 20%, tada 50%, tada 70% ir va taip. Na, ten būna žingsniukas po žingsniuko. Taip, žingsniukas. Kuo iš pardavimo galas arčiau pabaigos, tuo ta nuolaida santykinai didesnė yra. Tai tada įstatymas sako, kad galima nubraukti tą pačią pirmą kainą, tą tikrąją pačią pradinę kainą ir po truputį braukyti ir taip rodyti visus tuos nubraukimus su sąlyga, kad prekė nėra vėl pabranginama. A, ir aiškiai, tai vadinasi, tame tarpe kainos atšokimo arba brangimo negalėjo. Vadinasi, jeigu tu jau nukainavai ten 20 ar 25%, tada gali toliau dar, bet jau jokių būdų neatšokinėti kainą turėtų. Ja, taip, tada tu turi tikrai išparduoti produktą, nesu tikslu vėl atgal jį susigražinęs, vėl pakelti. Tai tas iš tikrųjų gali veikti sezoniniam prekiam, išparduodamom prekiam, sandėlių likučių valymams ir pat tokiems panašiems dalykams. Jeigu vėlgi tu sieki trumpalaikės kainos sumažinimo, tai tada jau reikia rinktis kitokią komunikaciją. Jeigu komunikuoji konkrečiai, kad šitam šaldytuvui, šitiem batam, šitam pienui, yra mažinama kaina, tai visada turi naudoti 30 taisyklę. Visada turi nubraukti tą ankstesnę per 30 dienų galiojusią pačią mažiausią kainą. Jeigu nenori nieko braukyti, tada gali komunikuoti labai bendrai, sakyti, šiandien pas mus visiems batam 20% nuolaidą. Ir tokią komunikaciją paleisti. Jokių problemų. Tada 30 dienų taisyklė netaikoma. Ne, nes jeigu nėra ką nubraukti. Ok, tai jeigu kalbam apie kategoriją produktų, tai visiškai nesvarbu tada, kokia ta kaina vieno ar kito toje kategorijoje buvusio produkto buvo prieš tai, net jeigu na, ir netitinka. Na, ten kalbam apie bakalėjinius produktus ir kažkokie konservuoti žirneliai, galbūt tik jų viena akcija baigėsi ir po dienos prasideda visos kategorijos akcija, tada taisyklė neįsijungia. Jo, taisyklė neįsijungia ir čia iš tikrųjų, jeigu mes kalbam apie kategorijos nuolaidas, nuolaidų kodus kategorijom ar kažkokias panašias akcijas, tai viskas yra tvarkoj. Bet vat, kur aš atsimenat minėjau, kad visada gali įeiti tas klaidinimo momentas. Jeigu mes paimsim vieną prekę, tuos pačius šaldytus ar konservuotus žirnelius, ar ne, jiems rugsėjį buvo nuolaida, todėl kad visi grįžta į mokyklą, reikia valgyti žirnelių. 10%, ar ne? Tada tiem konkretiem žirneliam. Tada ta akcija pasibaigė, ateina spalis ir spalį jau susigalvojam, kad spalis galbūt reikia sveikatą stiprinti ir duodam 20% visiems konservuotiam maistam. Ir tas šaldytas žirnelis jau papuola į kitą. Ir jau šitą mėnesį jis turi 20% nuolaidą. O lapkritį, sakysim, reikia ruoštis žiemai ir kažkokiam ilgo galiojimo prekių produktam vėl siūlom 20%. Ir vėl tie žirneliai, ir jeigu paimsi vieną prekę, tuos pačius žirnelius, pusės metų laikotarpį jinai niekada neturėjo lentynos kainos. Tai 10%, tai 20, tai 30. Ir va tada prasideda klausimas. Tai galbūt vartotojas yra klaidinamas. O kaip yra iš tikrųjų? Jeigu žiūrėsim į susiformavusią teismų praktiką, tai jeigu paimsim daiktą, kuris niekada per pusę metų, per metus nebuvo parduodamas lentynos kaina, tai tokia praktika gali būti pripažįstama nesąžininga arba klaidinančia, arba tai gali būti, jeigu komunikacija, apie komunikaciją kalbėsim, komunikacija pripažįstama kaip klaidinanti. Ir tokie veiksmai jau yra nebe 5000, o 3% nuo metinės apyvartos, bet nedaugiau negu 100 000 eurų bauda. Tai šita tokia liūdna nata mūsų pokalbį šiandien ir pabaigsim. Taigi, mėly marketingistai, mėly pardavėjai, galvokite, kokio dydžio nuolaidas dedat. Ar jūsų prekė nepapuola į greit gendančių produktų kategoriją ir nepamirškite, kad jau galioja nuo Liepos pirmos dienos, galioja 30 dienų taisyklė. Čia žinių radio studijoje buvo laida Rinkodaros guru ir aš Giedrius Juozapavičius kalbinau Indrę Barauskienę ir mes kalbėjomės būtent apie tai, kaip išvengti baudų, kaip nenuskriausti savo verslą, o svarbiausia, kaip nenuskriausti vartotojo ir jo neapgaudinėt. Mėly žinių radio klausytojai, tie, kas norit paklausyti šią laidą ar kitas laidas, visada jas rasite žinių radio archyve. O šiandien sakau ačiū Indrei, atsisveikinu su jumis ir susitiksime po savaitės. Viso geriausio.
rinkodaros guru.